pirmiau prieš šitą dėžę trumpą įžangą. Dar prieš kelias savaitės gavau skambutį, atsiliepiau, telefonas buvo nelietuviškas, pasirodo iš Rygos, latviškas, okei, klausau ir su manim šneka moteris, sako, mes jums skambinam iš Garmino ir mes ieškome Lietuvoj ambasadorių, kurie galėtų atstovauti Garmin produkciją Lietuvoje. Jau yra, kiek žinau, keletą ambasadorių ir sako, mūsų rekomendavo vienas motokrosininkas lietuvis tave ir mes pažiūrėjom tavo profilį, ką tu veiki, ką tu darai, savo socialinį turinį, ką kuri. Mums patiko tavo veikla ir sako, ar tu norėtum tapti Garmino ambasadorium Lietuvoje. Sakau, tai aišku, ta prasme. Nes, nu, man bent jau asmeniškai Garminas tai yra viena iš tų produkcijų, iš tų brandų, kur, nu, tikrai aukštas lygis, aukšta technologija, patikima technologija ir, nu, čia nežinau, kaip turbūt, jeigu kalbėtume apie automobilius, tai kaip, nežinau, Porsche, tai turbūt iš visokių navigacijų, laikrodžių ir panašiai, tai turbūt taip yra Garminas, bent jau man. Ir sako, gerai, gerai, tai šiandien tiesą sakant pasirašėm sutartį, išsiunčiau laišką ir nuo sausio pirmos šių metų iki 22 metų sausio pirmos, tai žodžiu, vienus metus lygiai, bent kol kas, nežinau, būsiu oficialus Garmino ambasadorius Lietuvoje. Kas liečia jūsų auditoriją, kol kas nežinau, ar Garminas norėjo sudėti kažkokiu nuolaidos kodu, manau, čia nelabai susiję, jie tiesiog nori, kad aš atstovaučiau Garminą Lietuvoj, būčiau kaip jų reklaminis veidas ir išbandyčiau jų produkciją ir naudočiau jų produkciją, tai toj dėžiai ir yra jų produkcija. Tai mes tarėmės, kas čia geriausia, ką aš norėčiau pats išbandyti, ką jie norėtų man duoti, tai šiaip dar net netikrinu turinio, dabar atidarom. Taip. Čia bus navigacija ant dviračio. GPS'as. Ir trečias dalykas. Laikrodis. Uhu! Gerai, tai pradėm nuo laikrodžio. Šiaip aš visiškai ne laikrodžio nešiotojas esu, nu bet aš nesu įsipareigojęs jo visą laiką nešiot, bet nu kelionės metu tai tikrai manau nešiosiu. Jo, jie man siuntė šitą modeliuką, tai čia toksai biški gal labiau aktyviems žmonėms, nu, turbūt Garminas apskritai aktyviems žmonėms, bet šitas modelis Instinct Solar, tai jisai tuo pačiu kraunasi ne tik nuo USB, bet jisai kraunasi ir nuo saulės savaime. Kas iš tiesų šito tada laikrodžio veikimo laiką prailgina iki 24 dienų, su išimtim, kad 30 dienų iš jų būsite bent kažkiek gavę saulės. Visi tie daiktai gražus atrodo nauji, paskui mėnesis keli apdaužai. Nu, rankinėlė man jau patinka. Guminė, minkšta, patogi. Nu, vėliau jungsiu, nes čia dar kol išmoksiu žais, bet žodžiu, yra GPS'as, yra visokios sporto funkcijos ir nu, ir visi kiti gerai dalykai, kur beveik kiekviename Garmino laikrodį yra. Nu, tik šitas toksai truputį va įskritinesnis, kad jisai dar sugeria saulės energiją ir ją išnaudoja kraunant, pasikraunant. Šitas daiktas, bent jau man asmeniškai, tai yra kur kas įdomesnis. Aišku, čia gal ne visiems jisai tikrai reikalingas.
Bet su tokiom kelionėm, ką aš dar esu nusimatęs savo ateityje, tai manau šitas daiktas man pravers. Jis vadinasi InReach Mini, tai kitaip tariant, jeigu liaudiškai tariant, tai yra navigacija GPS-o, trekinimas, interaktyvus žinučių siuntimas palydovinis, tai galima žinutę išsiųsti iš bet kurios pasaulio vietos. Yra išimčių, SOS pagalbos išsikvietimas, taip pat bet kurioje pasaulio vietoje. Na ir dar čia viena kita funkcijytė, bet taip, tai yra pagrindė kaip SOS ir pagrindė kaip bendravimo priemonė esant middle of nowhere. Ką aš apie jį pasidomėjau, kad jisai, jeigu tu nori išsiųsti žinutę savo draugui, tu suriši savo telefoną su šituo paračiuku. Išsiperki abonementą, gali pirkti metinį, gali pirkti mėnesinį, kainos vyrauja ten 20, 30, 40 dolerių per mėnesį. Tai nėra pigu, nu, nes tai ir nėra kiekvienam reikalinga. Ir tada tu gauni tokį kaip ir paketą, planą ir gali su savo, kaip supratau, per savo telefoną sukuri žinutę ir šito mažylio pagalba tu jį išsiunti arba išsikvieti visos pagalba, kur nors esant, nežinau, dykumoje, kalnuose ar Europoje. Va ir SOS mygtukas yra, žodžiu, atkimši ir tada tik tą mygtuką paspaudi, kad netyčia pats nepaspaustum čiupindamas. Tai irgi reikės šitą pasianalizuoti, bet nes mes paskui susirašėme elektroniniais laiškais su ta atstovė iš Latvijos, nes matomai jie bendradarbiavo čia, toks kaip Garmin Baltic gaunasi, Baltijos šalių Garminas. Tai, nu, pasitarėm, kad nu, šitas visas dalykas man praverstų ateities kelionėse. Žodžiu, ateities vloguose, ką daugiau išsiaiškinsiu apie juos, tai duosiu jums žinoti. Na ir trečias daiktas, čia turbūt visi dviratininkai žino ir supranta, tai Edge 1030 plus bundle dviračio kompiuteris. Lietuviškai tariant, dviračio kompiuteris, kuris, nu, kiek žinau, šiuo metu Garmino tai yra kol kas naujausias produktas siūlantis, nu, ir užaštriausias produktas siūlantis dviratininkam. Jisai nėra pigus, žinokit, naujas, kiek žinau, 6-700 eurų. Man su garbinais gal nepatikdavo spidometrais tais, kad jie netačai. Taip, aš žinau, tačas ir baterijos daugiau siurbia ir panašiai, bet blembački. Pats valdymas tampa žymiai sklandesnis ir greitesnis su taču. Tai, o šitas yra jau tačas, tai tas bus patogu. Nu, kranėlis jau kaip telefono. Laidai, laikikliai, dar laikiklių, dar laikiklių. O, ir gripas, dar laikiklių. Na, baterija rašo iki 24 valandų, kas čia yra. Advanced Workouts, MTB Dynamics, Advanced Life Track, Indicate Detection, United States and Europe Maps. Dabar tik beliko dviratį turistinį nusipirkti, nes nu, su šitu nekeliausiu. Daug kas galvoja, kad aš su šitu keliauju ar keliavau, aišku, aš suprantu žmonės, kurie gal nesenai pasijungė mano kanalą, bet ne, žinokit. Šitas dviratukas man po miestą, po Kauną, tiesiog prapūst galvą, bet jisai nėra kelionės variantas, taip kad aš ant jo nedėsiu Garmino, aš ant jo ką galiu uždėti savo Skandinavijos keliu. Savo spidometrą ir jis tiesą sakant rodo dar paskutinius kilometrus iš kelionės. Aš paskutinę dieną 147 kilometrus numyniau ir aš dar jo nenunulinau. Tai iš dalies, bet va jeigu žiūrėtume total, tai 13731, taip, tiek per Skandinaviją numyniau. Čianais Garmino ambasadorium dar geriau net būti negu Apple ambasadorium. Bent man taip asmeniškai. Sorry, man tai. Nu va, pulsą ramiai rodo.
Saulės intensyvumo nėra. Laikas. Poilsio lygis, jo kaip suprantu. Žingsniai, kurių nelabai dar padariau. Kompasas. Altitudė. Virš jūros lygio. Laipsniai. Kada saulė teka, kada leidžiasi, bet nesuprantu, kodėl rodo 13 dieną. Kažkur dar neradau, kur pasikeist galima būtų datą. Nu jo, užtruks, kol čia išmoksiu pilnai, bet navigacijos GPS'as dabar irgi negaudo, nes būte esu, tai nelabai čia tos satelitus pagauna. Nu, matau, kad gavau čia nais keletą klausimų, tai manau, gal atsakysiu. Ramūnas Stankevičius klausė, negalvoji kelionę į Čilę pasigaminti kokios atributikos, lipduko ar šiaip ko padovanot sutiktiems žmonėms, palikti asmeniškai, manau, kad būtų labai didelis svoris, nebūtų labai didelis svoris papildomas, o šiaip pamąstymam. Ramūnai, gera idėja, bet aš šiaip, jeigu pavyks, jeigu suspėsiu, tai iki kelionės norėčiau pasileisti savo atributikos, tai yra marškinėliai, džemperis ir kepuraitė. Tai bent būtų tokia pradžia ir tokia kaip ir plus idėja, kaip žmonės, kaip jūs galėtumėt prisidėti prie mano kelionės. Tai va būtent įsigydami mano atributikos, taip ir prisidėtumėt finansiškai prie mano kelionės. Tai tas va yra mano mintyse jau sukasi kuris laikas. Dabar truputį dėliojusi logo, truputį dėliojusi per kur daryti, kaip daryti, nes faktas, aš pats keliausiu, aš negaliu siuntinėti prekių, priiminėti užsakymų, nu, nes nepatogu būtų visų pirma. Tai turbūt darysiu gal per Teespring, man Vaidotas rekomendavo šitą webą, tai va gal per ten ir pavyks viską pasidaryti iki Čilės. Voltrex klausė, kada vėl pradėsi važinėti po Lietuvą, ar kažkur su dviračiu, ar jau viskas nebevažinėsi. Po Lietuvą visų pirma noriu, sakau, nusipirkti turistinį dviratį, nes aš taip įtariu, kad šitas mano Skotas, kuris dabar yra Rusija, manu, nėra geriausios, nesukuria jisai geriausių sąlygų mano kelienėms, kurie dar, aš manau, jaučia po trauminį tą stresą, ypač po Skandinavijos kelionės, nes, nu, gal dviratis nelabai buvo tinkamas, priderintas ir truputį per mažas mano ūgiui, tai kai turėsiu nuo dviratį, nebus tai, kad keliausiu iš kart po Lietuvą, turbūt keliausiu užsienyje. Tai, ta prasme, vis tiek dviratį dar matau kaip tikrai ne vieną kelionę savo gyvenime. Taip pat va, į temą man tas Portugalinicho klausė, jei ne paslaptis, kur bus kita kelionė su dviračiu. Tai kol kas paslaptis, bet jeigu pavyks, tai gal net ir vasarą pradėsiu tą kelionę. Čia ne tai, kad komentaras, bet bairis. Aš kai šnekėjau apie dronus, išsakiau, kad DJI Mavic Mini antras yra neblogas variantas, kuris kainuoja apie 500 eurų. Ir Spenčpelis pakomentavo, Orimas, nedaug 500 eurų. Aš dvitaškis ieškau dronų iki 100-150 eurų. Ir vienas pakomentavo, tai ne drono ieško, ventiliatorius. Panašiai. Klausimas iš 3 dienos saloje, kol kas jisai dar trendinais į 17 vietų, tai skaičiau visai gerai. Klausia Aistė Mineikienė, labai keistai žiūrėti video, kai visiškai nešneki, ar tau nekyla noras vis kažką pasakyti? Nežinok, kai man šiaip va, aš kaip vlogu, man kyla noras kažką pasakyti, tai 3 dienos miške, 3 dienos saloje. Tikrai aš net negalvoju apie šnekėjimą, pasistatau kamerą, kad man būtų gera kompozicija ir viskas, aš ten darau, ką man reikia, niekam nieko neturiu pasakot, niekam neturiu aiškinti, ką darau, kaip darau, kodėl darau, tiesiog darau ir viskas, arba auditorijai patinka, arba nepatinka. Tai man kaip tik tas 3 dienos saloje toksai polisis nuo šnekėjimo, tiesiog sustatyti gražiai kompoziciškai kamerą, kiek pavyksta ir viskas, tai toksai polisis nuo vloginimo. Tarpsime, vlogas, video, bet kitoks standartas. Taip pat gaunu irgi, kas leidžia 3 dienos saloje, esu gavęs tiek ir po šito video, tiek ir po 3 dienos miške
tokią įdomų pastabą, komentarą, nu, kurį labai greitai galiu numalšinti. Kasparas Stančikas sako, pabandyk kada išgyventi miške 3 dienas pasiemęs tik maisto ir vandens, bet ne tokį komentarą buvau radęs komentarą pasiemęs tik peilį arba tik vandens, nu žodžiu. Suprantat, Lietuvoje yra labai stipriai apribota medžioklė. Ir ten nėra kaip kokio Kanado ar dar ten, nežinau, Šiaurės Amerikoje, kur galėtum laisviau kažką nusišauti, paspęs pastus ar panašiai. Lietuvoje iš dalies bet kokie spastai yra draudžiami, tai priskiriama brakonieriavimui, nebent va gali pažvejoti, gali pastatyti vėžiam būčių, bet ir taip gali pagauti nelimituotą skaičiai neklystų invazinių vėžių. Jeigu lietuviški vėžiai, plačiažnypliai, gali ten tik tais 3 ar 5 vienetus pagauti, o kas liečia medžioklę, apskritai realiai nieko negali medžioti, jeigu tu nesi medžiotojas, neturi licenzijos, ką nebent tu gali, tai su basliu uždaužyti kokią varlę ir ją išsikepti, nes varlė nėra įtraukiama į medžiojamus gyvūnus, gal kokią voverę galėtum pasigauti, kokiais homemade pasteliais ir tai klausimas, nu jo, gal su kokiais pelėkautais va voverę pasigautai gal ir nebaustų, bet iš dalies, kas liečia antis, žąsis, barsukus, bebrus ir kitus gyvius, kurie, nu, kaip ir turi mėsos ir tu kaip ir turėtum sąlygas, kažkokias galimybės susimedžioti, tu tiesiog to negali, jeigu nesi medžiotojas. O jeigu aš tą filmuosiu, kaip uždubasinu bebrą ir išsipjaunu mėsą, 3 dienas aš nevalgęs ir išsikepu steiką, kepsnį iš bebro ir bebro uodegą, dar iškepu ir valgau su apsisėlėjas, tai jau bus ne tik kažkokios paprastos baudos ten už šakelės nulūžimą, bet tai bus nelegali medžioklė ir dar jaučiu dar kokį smurto pripaišytų viešinimą internetinė erdvė ir panašius dalykus. Tai tiesiog Lietuvos sąlygom pragyventi tik su peiliu, taip tu gali ten gal kažkokius riešutukus valgyti, lapelius, kažkokius valgomus augalus, bet nu, nei man ten bus labai įdomu ir iš energinės pusės ten nekosmiškai, nei jums bus įdomu. Aišku, toks kaip challenge'as ir yra, bet ten va kažkokio gyvio susimedžioti, išsikepti ant pagalio gamtoje, tai jau bus sudėtinga. Sakau, varlės lieka, voverės lieka, nežinau, ką dar galima. Gal jūs kažką įsivaizduot, kaip būtų galima va išgyventi su peiliu miške Lietuvoje 3 dienas arba 2 savaitės. Taip kad, nu, turbūt neplanuojate tie daryti 2 savaičių su peiliu gamtoje Lietuvos miškuose, nes tada turėčiau gerai išstudijuoti Lietuvos valgomus augalus ir realiai gyventi 2 savaitės ant augalų ir viskas, nes kas liečia gyvūnus, nu, tu gal kažkaip suspastys ir kažką pasigausi, kokį zuikį ar dar ten su kilpom, bet, nu, tu to negalėsi rodyti viešai, nes tau iš karto bus baudos. Šiaip nežinau net, kaip baudžia tokius dalykus, bet žinau, gan rimtai, nes tai yra brakonieriavimas. Taip kad tie visi šustrekai, kurie tai prašo, tai tiesiog gal nesusivokia tokių paprastų dalykų. Tai tiek pamąstymų apie gamtą, apie jos mylėjimą. Aš einu ilsėtis. Pasilsėkite ir jūs. Geros vakaro. Čiau.